Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Sveiki. Ir vėl sekmadienis, ir vėl puikus laikas sielos pokalbiams. Man nemotais, ką apie mane pasakys kiti. Šią mantrą per gyvenimą tikrai esame pasakę ne vienas. Tačiau po to kažkas tyliau nusijuokė kavinėje, nes gal palaikys keistuolių. O kažkas įspinta pakabino rūbą, kurį draugas išpeikė kaip nebelabai madinga. Kažkuris abiturientas netgi profesiją pasirinko pagal tai, ką šiandien veikia sėkmingais laikomi žmonės. Taigi laidoje ir pakalbėsime, kodėl mums rūpi, ką pasakys kiti ir kaip tai veikia mūsų gyvenimus. Šalia mane sėdi psichologė, Šaukštas proto įkūrėja Monika Kuzminskaitė. Labai diena, Monika. Sveiki. Tai Monika, kiek tas rūpinimasis kitų nuomonė yra tokia egzistencinė mūsų baimė būti atstumtiems, o kiek mes tai išmokstam per gyvenimą? Ir taip. Jeigu pradėt nuo pat pradžių, gimstam turbūt kaip baltas švarus lapas. Mes nežinom nieko apie pasaulį ir mes turim išmokti visko iš kitų žmonių. Ir visų pirma, tai yra geriausias informacijos šaltinis. Mes nežinom nei kaip kalbėti, nei kaip vaikščioti, nei tokių spontaniškų. Ir toj vietoj, kaip mokymosi šaltinis, tai visų pirma, kitų nuomonė yra didžioji knyga, iš kurios mes visko mokomės. Kol pasiekiam kažkokį tam tikrą amžių, sukaupiam kažkiek žinių, kai galim priimti savarankiškus sprendimus. Bet ir tai taip labiau iš tolo pasižiūrėjus, viso žmonijos žinios yra kažkieno kito, kažkada užrašyta nuomonė. Tai realiai tokio visiškai objektyvaus žinių šaltinio mes ir neturim. Toliau, jeigu klausot apie saugumą, tai kitą paveikslą noriu nupiešti maždaug akmens amžių turbūt, kokį 12 žmonių gentį, kurie sėdi prie laužo ir dalinasi savo medžioklės grobį. Tai jeigu kažkas kitiem 11 žmonių nepatinka, todėl kad ne taip sako, neprisidėjo prie medžioklės, nesidalina kažkom, jis liks be savo dalies. Nepritapęs prie grupės, jis staiga pasidarys alkanas, nesaugus, greičiausiai nužygios tiesiai į mirtį. Tai mums reikia priklausyti grupiai, pritapti prie tos grupės tam, kad galėtumėm patenkinti visų pirma tą saugumo poreikį. Aišku, senai negyvenam akmens amžiui, aišku, senai nebemedžiojam ir nereikia dalintis to grobiu. Bet instinktas yra toks gilus, kad mes vis tiek norim pritapti. Mes norim būti dalimi kažkokios komandos, todėl kad taip jaučiamės saugiau. Ir ruošdamas iš tai laidai, aš perskaičiau apie prožektoriaus efektą, kai mums atrodo, kad aplinkinių dėmesys yra mums didesnis, negu iš tikrųjų yra. Kas tai yra per efektas, kaip jisai veikia? Pats prožektoriaus efektas yra labai išpūstas vertinimas to, ką kiti žmonės apie mane pagalvos. Lyg aplinkui tamsu, aš stoviu scenoje tam šviesos rate ir visi mane žiūri. Realybėj. Dažniausiai kiti žmonės galvoja tik apie save, į kitus žmonės taip atidžiai nežiūri, nebent iš tiesų, vidury gatvės staiga šausit balionų, pradėsit šokti dainuoti, pradėsit daryti kažką labai neįprasto. Tada žmonės atsisuks, pažiūrės, vienas, du, trys ir nusisuks greičiausiai. Bet realybėj, taip objektyviau žiūrint, toks reiškinys nevyksta. Jis visada vyksta tik tai vieno žmogaus galvoje, to, kuris galvoja, kad jį visi labai žiūri. O kodėl tas reiškinys atsiranda, kodėl mums iš tikrųjų atrodo, kad kiti labai pastebi mūsų balso tembrą, kaip mes ten kažkokią mimiką padarėm. Aš net pasakau prieš tai, kartais atrodo įlipus į troleibusą, kad visi į tave žiūri. Yra šiek tiek nedaug realių faktų. Aplinkoje, jeigu viskas yra statiška, tai mes paprastai ją ir nekreipiam dėmesio, nes nėra nieko naujo. Jeigu tik kažkas pasikeičia, sujuda, nušvinta, sutemsta, garsas, mes automatiškai atkreipiam dėmesį. Čia yra ta dalis sekundės, kai visi realiai atsisuka, nes pasižiūri, kas dar įlipo. Čia yra pokytis aplinkoje. Visiškai automatinis refleksas. Bet ar jie skiria tam dėmesio, tiek, kiek mes galvojam, kad skiria, tai tikrai neskiria. Atsisukau, pažiūrėjau, nusisukau, viskas toliau, net nesustojau galvoti apie tai. Mes baiminamės kitų žmonių vertinimo ir reakcijos, nes mums atrodo, kad tai baigsis kažko labai blogu, kad tai yra grėsmė.
O jeigu dabar pagalvos ir tada pasakys ir tada padarys ir ta grandinė gali tęstis be galo. Priklausomai nuo to, kaip nesaugiai aš jaučiuosi viduj, tokio dydžio katastrofą aš savo galvoju ir susikuriu. Realiai žmogus, kuris savim stipriai pasitikė, kurio pasitikėjimas yra sveikas ir pagrįstas ir išbandytas patirtim, jis iš esmės pastebės, kad jį kiti atsisuko ir daugiau nieko apie tai negalvos. Bet gal nieko tokio jau baisaus nevyksta ir tai žmonėms, kuriems rūpi, ką pagalvos kiti. Galbūt tas iš tikrųjų ir priklausimas grupė ir tokia, nežinau, empatija, atliepimas kitų žmonių nuomonės visai gali būti geras reiškinys. Tai kodėl, kaip jums atrodo, kodėl mes taip norim, kad mums nerūpėtų, ką pasakys kiti? Aš manau, mes norim laisvės. Nuo būtinybės elgtis kažkaip kitaip, kaip mums atrodo, kad diktuoja socialinės taisyklės. Jeigu viduje norim elgtis kažkaip kitaip, o taisyklės neleidžia, tai esam lyg ir priversti jom paklusti. Apskritai, sakyčiau, reikėtų žiūrėti kaip į skalę. Nu, man visiškai nerūpi iš tiesų, iki man rūpi tiek, kad aš negaliu pajudėti net. Ir mes visi kažkur toje skalėje turbūt esam išsidėstę ir pas kiekvieną individualiai yra brūkšnys, kur man tai trukdo gyventi arba man tai netrukdo gyventi. Greičiausiai netrukdo, tai netgi ir padeda. Vat viskas, ką jūs išvardinote, empatija, draugystė, priklausimas, komandiškumas, viskas yra lygiai to paties reiškinio šviesioji pusė. Tamsioji pusė yra, aš negaliu nepasitaręs su žmogum X, žinau, įsigyti batų. Negaliu. Ir tai jau trukdo savarankiškai priminėti sprendimus ir gyventi ir džiaugti. Ar būna tokių atvejų, nežinau, ar jums teko susiturti, girdėti, kad žmonės jau supainioja apskritai, ką daro dėl to, kad tikrai patys nori, o ką daro dėl to, kad kažkas to nori? Aš vėl norėčiau grįžti prie pačios pradžios. Viskas, ką mes gyvenime išmokom, kažkada buvo kitų žmonių nuomonė. Ir atskirti, ar dabar jau tai mano, nes man taip giliai priimtina, aš taip giliai įsisodinau savo vertybių sistemoje, kad jau tapo mano, ar čia vis dar kažkieno kito. Nu, pačioj pradžioj visada buvo kažkieno kito nuomonė, tik aš ją priėmiau. Ir tas visas vertybinis skeletas, ta visa struktūra viduj, kurią mes turim kiekvieną individualiai, juk irgi suformuota iš kitų žmonių nuomonių. Mes neturim visiškai unikalių netgi vertybių, pagal kurias vertinam ir sakom, čia man tinka arba čia man netinka. Tai toks turbūt balansas visą laiką ir yra ir turbūt jis niekad nesibaigs. Ar čia yra mano laisvas pasirinkimas, ar čia yra kažkieno kito padiktuotas man pasirinkimas, kur aš net nesuvokiu, kad čia jis yra padiktuotas. Kažkiek yra, mes norim būti laisvi, mes norim savo patys pasakyti laisvi, nes laisvė, dar viena vertybė padiktuota kitų žmonių, mums atrodo kaip universaliai pozityvus dalykas. Mes norim nebūti saistomi, mes norim rinkti savarankiškai. Gal iš tikrųjų kai kuriuos dalykus mes jau priimam kaip savo, kurie buvo padiktuoti, bet kaip suprast, jeigu yra visgi tų dalykų, kurie gal tokie svetimi ir kurių gal ir būtų galima atsisakyti. Kokių klausimų savęs paklausti, kad tą būtų galima identifikuoti? Trumpai, labai trumpai. Reikėtų klausti, ar tikrai. Šiaip iš tiesų reikėtų duoti savo laiko, reikėtų duoti ilgesnį laiką sprendimui, tam, kad tai nebūtų spontaniškas, vien tik emocijom grįstas sprendimas, bet jis būtų racionalesnis. Kokių turiu įrodymų už ir prieš, kad tai man bus gerai. Kodėl tai man yra gerai, o ne kitiem? Ar tai tikrai turi kitų suinteresuotų pusių, sakykime, o gal neturi. Gal čia iš tiesų mano savarankiškas sprendimas. Bet va, tas visas procesas dėliojimo, jis užima laiko. Jeigu reikia nuspręsti čia ir dabar, tai greičiau laimės spontaniškas sprendimas, įprastinis, tą, kurį jau darėm keletą sykių, arba jeigu jaučiam poreikį atpalaiduoti kažkokią tai įtampą, tai tada taip ir darysim, kad kuo greičiau atsipalaiduotų. Kartai mes kalbam apie tai, ką mes darom, ne dėl to, ką pasakys ar pagalvos kiti, bet yra tokių dalykų, kurių nedarom dėl to, ką pasakys ar pagalvos pats sprendimas. Kiti. Toks pats sprendimas, ne? Daryti ar nedaryti yra sprendimai vienodi, tik tiek, kad jie turi skirtingus vektorius, skirtingas kryptis. Vienas liepia veikti, kitas liepia sustoti. Aš juokiuosi, kad seniau rūpėjo kaimynai, dabar rūpi, kas ką pasakys socialiniuose tinkluose. Mhm. Kad sekėjom nepatiks lygiai taip pat. Čia šitas reiškinys tikrai transformavosi iš kaimynų į sekėjus ir yra labai svarbu. Nu, daugumoje socialinių tinklų nėra
kaip čia pasakyti lietuviškai, ne patiktukų, yra patiktukai, bet jų trūkumas irgi yra priimamas kaip kritika. Tyla yra sutinkama kaip kritika. Reiškinys iš esmės yra tas pats ir vėl noriu į savo tą antrą pavyzdį atsisukti, čia irgi yra gentis, tik tiek, kad yra labai didelė ir labai norisi patikti visiems tam, kad jaustų saugiai. Realiai, taip lėčiau pagalvojus, tokio apčiuopiamo saugumo tai greičiausiai nesukuria. Bet turbūt socialiniuose tinkluose visiems patikti neįmanoma ir ar tai netampa tokiu vat, ir nuolatiniu to siekiu, to saugumo, kad dar turiu kažką padaryti, nes dar nepakankamai, iki kur tai gali nuvesti? Didžiausia bėda ištinka perfekcionistus iš tiesų, todėl kad jie niekada nesustoja, nes visada galima, atrodo, kad galima padaryti dar daugiau. Kuo didesnė žmonių grupė, kuo didesnė gentis, tuo mažiau įmanomas tampa uždavinys visiems patik 12 žmonių, gal ir visai įmanoma susitarti, susikurti kažkokias tradicijas, papročius ir būti kartu draugiškai. 200 milijonui pasauliui jokių šansų, tiesiog per daug skirtingų žmonių. Čia yra neišsprendžiamas uždavinys, kuris garantuotai veda į nusivylimą. Neišsprendžiamas uždavinys, taip kaip galvos daužimas į sieną, jis tik kelia skausmą ir neduoda jokio kito rezultato. Ką daryti, kaip sustabdyti save, kaip sustoti? Gal būtų neblogai tą visą pasaulį susisiaurinti vis tik iki genties, iki tų žmonių, su kuriais aš noriu turėti saugų ryšių, kuriem aš noriu patikti, kitaip tariant, gal įdėti ir daugiau prasmės, tai o kas bus tada, kai aš jiem patiksiu, ką aš jiem tokio sakau, kad jų gyvenimą daro gražesnį šviesesnį, įsivaizduotą žmogų, kuriam jūs tai darot. Tai tada yra turbūt, tai užkeičia norą patikti visiems. Visiems iš tiesų neįmanoma. Kodėl kartais nutinka taip, kad vienas tas blogas kažkoks įvertinimas nusveria 5 gerus? Mes automatiškai teikiam prioritetą neigiamai informacijai. Susijęs su išgyvenimo instinktu turbūt netgi, bet visas grėsmes mes turime vertinti greičiau ir anksčiau, negu kad įvairius, nežinau, komfortą reiškiančius signalus ar kontekstus. Tai dėl to visų pirma daugiau dėmesio kreipiam į neigiamus dalykus. Tai vyksta automatiškai, spontaniškai, dėl to ir turim daugybę pamokymų, kad reikėtų turėti pozityvų dienoraštį ar dėkingumą ar kažką tokio tam, kad subalansuoti informaciją. Kai informacijos labai daug, mes nebespėjam peržiūrėti ir visų neigiamų dalykų, ir dar visų teigiamų, kad dienos pabaigoje turėtumėm tokį, aišku, paveikslą realistinį. Mes spėjam tik tai sureaguoti neigiamą informaciją, o po to diena baigėsi ir atrodo, kad viskas buvo blogai. Nors blogai nebuvo, mes tik nepasižiūrėjom į veidą visiems tiem teigiamam dalykam. Ačiū Jums labai, Monika, kad atvyko šiandien pas mus į studiją. Mūsų partneris Magnis B6 dovanojo Jums maisto papildus. Dėkoju, kad radot laiko. Na, o mes dabar išsiskirsime trumpai reklamai, o po jos pakviesiu susipažinti su Danieliumi Narausku, vaikinu, kuris savo kailiu skaudžiai patyrė, ką reiškia bandyti įtikti kitiems ir kokie laisvės klodai atsiveria, kai nustoja tą daryti. Danielių Narauską šiandien vieni pažįsta kaip muzikantą, kiti žino kaip vaikiną, kuris atvirai pasakoja apie savo emocinius patyrimus socialiniuose tinkluose, o treti su malonumu su juo susitinka pagroti būgnais miške. Viskas labai palengvėja, kai nustoji gyventi pagal kitų taisyklės, šiandien sako Danielius. Tiesa, iki šio suvokimo jo kelias buvo ilgas ir duobėtas, bet lai apie viską papasakoja jis pats. Labai daug nusimeta kažkokio sunkumo nuo pečių, kai tu nustoji gyventi kažkieno kito taisyklėmis. Man visą gyvenimą labai norėjosi išfiltruoti, kad būtų reali ta realybė, nes pats esu ganėtinai naivus ir labai daug svajoju
ir labai daug savo galvoj gyvenau dar vis ir noris kažkaip pamatyti tą realybę tokia, kokia jinai yra. Danieliui Narauskui 28. Jis pats save pristato tiesiog kaip muzikantą. Tačiau dar būtų galima pridėti keliautojas, prie laužo vykstančių būgnų vakarų organizatorius, o tiems, kurie dar tik nori išmokti mušti afrikietišką instrumentą džembę, dar ir mokytojas. Visa tai yra etiketas, tai žinai, gali būti ir muzikantas, ir keliautojas, gali būti nei tas, nei tas. Etikečių Danielius nemėgsta ir savo kailiu yra patyręs, kokios žalojančios, skaudžios bei neteisingos jos gali būti. Paauglystėje jam buvo diagnozuota anoreksija, o prie to privedė mokykloje kęstos patyčios. Buvau jautrus vaikas ir kuo labiau į patyčias reaguodavau, tuo jos labiau stiprėjo. Taip pamažu mane pradėjo valgyti. Apie savo išgyvenimą šiandien atvirai kalba pašnekovas. Aš pradėjau tikrai tikėti, kad aš esu stambus, per stambus ir kad manęs, mano aplinka, bendramžiai, visuomenė neprims, jeigu aš būsiu toks. Koks buvo tas kelias, nes tai vyksta ne per vieną dieną, tu nustoji tiesiog valgyti, ar tu slėpėsi nuo tėvų? Prisimenu, mama padarydavo sumuštinius ryte prieš einant darbą ir aš nusineždavau kambarį, sakydavau, kad aš juos valgau, bet iš tiesų į kuprinę įdėdavau ir paskui išmesdavau. Vaikinas pasakoja, kad tuomet per pusę metų numetė 13-14 kg. Tokių staigių išvaizdos pokyčių išsigandę tėvai, atsakymų puolė ieškoti medikų kabinetuose. Tyrė kraują, širdį, viską, ką tik galėjo, kol galiausiai suprato. Aš greičiausiai meluoju, sako Danielius. Kiek svėrė tuo metu, kai jau pradėjo tėvai matyti? Aš pamenu, kad mažiausiai, kiek svėriau, tai buvo vienu momentu 49 kg, o mano ūgis 1,82 m. Buvo net laikodarpis, kada pačiam pasidarė šlikštų nuo savęs. Aš prisimenu, nuėjau į vonę ir vonios veidurį aš nuogas stoviu. Ir kai yra krūtinė, tai jau visiškai nebuvo krūtinės jokios formos, nei raumenų, nieko. Ta prasme, buvo kaip, va taip, kaulai. Ta prasme, tiesiog matęs kaulai ir man pačiam ne taip kad sumutino, bet toks net koktu pasidarė nuo to vaizdo. Aš nemačiau realybės realiai. Šiandien vaikinas itin vertina tikrumą. Tai viena priežasčių, kodėl savo emociniais, kartais net ir labai asmeniškais patyrimais jis dalinasi ir socialiniuose tinkluose. Čia yra daug apsimetinėjimo ir aš nenorėjau būti to dalimi, sako Danielius. Dažnai iš draugų pastebi tokią ir artimų žmonių stigmą, kad niekam neįdomu, arba kaip aš pasirodysiu, mano identitetas socialinė dvėje visai kitoks, jeigu aš dabar pradėsiu rašyti apie psichologinius dalykus, tai ką pagalvos žmonės ofise, su kuriais dirbu. O ką pagalvojo žmonės, kai tu pradėjai tą daryti? Jokis, iš pradžių, šiek tiek jokis, bet koks skirtumas. Tiesa, supratimas, kad kitų žmonių nuomonė nebūtinai geriausias verlys, atėjo tikrai ne iš karto. Danielius tikina, kad pirmasis ryškus lūžis jo mąstyme įvyko metų studijas universitete. Ta kart pergyvenau, ką apie mane pagalvos tėvai, draugai, kaip aš sutikęs pažįstamą pasakysiu, kad niekur nestudijuoju. Bet vis tiek nusprendžiau mesti ir lyg rūkas dingo nuo akių. Apie patirtą laisvę pasakojo pašnekovas. Danielius įsitikinęs, kad vadovaudamiesi aplinkos nuomonė mes kartais sudedame visas pastangas į dalykus, kurių mums net nereikia, ir pradedame eiti ne savo keliu. Prisimenu dar po mokyklos, tuo pačiu laikotarpiu labai verslus susidomėjau. Irgi buvo toks, ėjau, galima sakyti, prieš save. Dabar reflektuojant, tai supratau, kad aš pradėjau įtikėti kažkieno kito svajonę ir aš ten pradėjau su švarkais vaikščio, ten su kostiuminėm kelnėm, ten ar ten kažkiais gražiais džinsais ten labai ir toks atrodo, galvojau, kad būsiu verslininkas. Nes visuomenės standartas yra, kad jeigu noriu sėkmingų žmogum būti, tai turi būti verslininkas. Verslininkas turi daug pinigų, sukurti darbo vietų. Šiandien būgnų vakarus organizuojantis ir muzikai atsidavęs vyras tikina. Jausmas, kuris apima darant tai, ką iš tiesų liepia širdis, yra toks geras, kad to tikrai neverto paukoti dėl kitų nuomonės. Bėda tik ta, sako jis, kad kartais nesugebame išgirsti savo vidaus. Kad ir kaip netikėtai beskambėtų, jam gera vieta tai padaryti buvo Aliaska. Ten pašnekovas išvyko 2019 metais ir beveik mėnesį praleido visiškai vienas, be interneto, be socialinių tinklų, dažnai net ir be telefono ryšio. Ta kelionė į Aliaską, bėgimas per Aliaską, aš sugalvojau tiesiog vieną dieną perbėgtą valstiją
ir jo, kad ir kaip tik keistai ar kvailai skambėtų, sugalvojau tai padaryti ir gavos, pavyko tai padaryti, tai man pačiam dar iki dabar nuostaba kelia, bet tikrai nereikia slėpti, kad tai kilo iš skausmo. Aš nesijaučiu tuo metu gerai, galvojau, bet kur bus gerai, geriau, tik ne čia. Tai Aliaskoje ta akistata su savim tokia, ne? Ar jinai įvyko ir ką tu suradai? Įvyko jinai. Labai padėjo tai, kad aš nieko nesitikėjau iš tos kelionės. Aš tiesiog kaip bėgu ir viskas. Ir ten paskui lauželį kuria, nu, maistą gabinuos, viskas. Ir tas labai pradėjo mane švarinti iš vidaus. Turi laiko apie viską pagalvot. Apie save, kas su tavim gerai, kas negerai, apie savo šeimą, apie savo draugus. Nebėra išorinių dirgiklių. Ryšį dar stipresnį su savim sukūriau. Kažkaip visiškai dingo tas toks vienišumo jausmas. Aš galvoju labai keista, kad aš visiškai nesijaučiu vienišas. Aš realiai esu vienas, bet aš atrodo esu net ne tai, kad ne vienas, o gamtos dalis. Aš jaučiausi taip, gal grubiai pasakysiu, bet kaip, vos ne kaip gyvūnas, ta prasme, kaip gamtos visiška dalelė maža. Ir nesijaučiau nei svarbesnis, nei ten kažkoks menkas. Pašnekovas pripažįsta, kad paauglystėje sutrypta savivertė viduje ne kartą buvo pasėjusi abejonę, kaip jį priima kiti, o buvimas su savimi ir savimi tapo jo raktu į atsakymą. Kai pradėjau dalintis tuo, kaip iš tiesų jaučiuosi, sulaukiau galybės palaikymo, dar labiau pamilau žmonės ir supratau, kad mano patirtys rezonuoja su jų patirtimis. Savo atradimais dalinasi jis. Ar šiandien tu jauti tą visuomenės spaudimą ir ar matai, nežinau, kad tai vyksta? Kuo toliau, tuo mažiau jaučiu spaudimą, nes man kuo toliau, tuo mažiau rūpi, ką apie mane galvoja žmonės. Ir dėl to labai labai džiaugiuosi. Ačiū, kad žiūrėjote. Linkiu, kad kiekvienam pavyktų garsiau girdėti palaikančius ir padrasinančius, o ne piktus žodžius. O mes pasimatysime lygiai po savaitės. Iki. Sakoma, kad po kiekviena mūsų baimė slepiasi mirties baimė. Kodėl taip sunku priimti savo laikinumą? Susiduriu su artimaisiais sunkiai sergančių žmonių, kurie prašo, tik nesakykit, kad jisai serga nepagydoma liga. Ir pokalbis su palydėtoja. Ar įmanoma prisijaukinti mirtį? Tu neapsimesi, kad taip nėra. Tu neapsimesi, kad tau neskauda. Magnio B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.